Eglės sanatorija ir gyvenimas vėl mielas. Naujoje laidoje Derliaus kraitė. Patarimai ketinantiems auginti gėles. Kaip daiginamos, dauginamos ir prižiūrimos vienmetės gėlės. Kitas pasakojimas apie tai, kaip pasirinkti daržovių sėklas, norint užsiauginti gausų derlių. Ir kodėl verta rinktis hibridinės sėklas. O individualių namų savininkams patarimai, kaip sutaupyti namo šildymui. Derliaus kraitė žiūrėkite sekmadienį per Lietuvos ryto televiziją.